Sveiki, krepšinio gerbėjai, kviečiame jūs į Alytų. Čia netrukus prasidės Citadelė, KMT pirmoje etapo rungtynės tarp vietų. Ranitovičius Lukauskiai naudojasi Lapetos užtvarą veteranus ir Mindaugo 3 taškai. Petrilevičius veidu taškai su pražanga. Teisingai daro Guščiko užtvarą. Sevičius suranda Guščiką, nepataiko Karolis, dar vienas bandymas ir kamuolys krepšyje. Nepasinaudoja. Prameta iš toli, Zigmantavičius prieš aukštesnį Biručką, du taškai. Marijai Manto Šerniaus auklėtiniai. Puikus, toks paslėptas Danisevičius perdavimas Petrilevičiui. Johnsonas gal Petrilevičiui. Kontaktas su Lapeto, juodamas Lapeto, pučia Petrilevičius. Paulius neįvertino situacijos, reikėjo galbūt arba netakuoti, ir bandyti imituoti metimą ir šokdinti varžovą, pabėga, Johnsonas nespėja. Neblogai, saugo krepšį savo ugdos aikštelę, lėmė. Niukirkas naudojasi komakimas. Niukirko geras perdavimas Lapetai, pasirodo Lenkas gali. Petrukėlės, Petrilevičius yra užtvara. Beručka, 3 taškai, Arnas Beručka. Į kitą etapą. Urmanavičius reikia mesti, 2 taškai. Turbūt teisėjai peržiūrės Vičius pro šalį. 4 taškus jis yra pelnęs. Petrilevičius išradingai išvengia. Lašas Vičius krepšininkų, prilipęs prie varžovų legionieriaus, vagė kamuolį Furmanavičius. Perdavimas Lukauskio ir 2 taškai. 7 sekundės, Frajus. Dar viena jo klaida. Taunsas iki galo, nuo anksčiau galėjo bandyti įstabdyti. Ką, glaudytis. Ir Beručka lieka laisvas, nesusikalba gynyboje. 16. Trečiai ketvirtį pralaimėjo Dzūkai, taigi krapštė vos 11 taškų. Beručka netrukdomas atakuoja iš toli ir jau vieno taško. Verkiant jo indėlio polime trūksta šeimininkas. Furmanavičius apeina skučia. Beručka klysta. Lukauskio savo laikis perdavimas. Praėjus neiškart sugraibo kamuolį, bet išvedingai metai. Lukauskio gerai vaikšto kamuolys. Ir Frajus lieka laisvas, 3 taškai, Dylanas Frajus. 23 kartus, pabaudų metimo linijas, reikia greitų taškų, svečiams Beručka atakuoja ir pataiko. Būtinas spausti. Tam įtakos turi ir nuovargis, sakau, Beručka meta, pataiko, bet tai jau neišgelbė. Pasvalio komandos 65-64.